grafystės miestu, kurio kaimynystė yra Armagh grafystė. Kastablėnė yra įsikūrusi šiaurinės Airijos pasienyje. Aš Vilma Jucytė ir stoviu aš ant tilto vedančiai į Loch Muckno miško parką, kuris turi daug nuostabių pasivaikščiojimo takelių. Nuo tilto atsiveria nuostabi panorama, ežeras, kuriame daug įvairių rūšių žuvies, vandens slidžių klubas norintiems aktyviai poilsiauti bei Vilties pilis, kuri numinima jau nuo 1708 metų. Kastablėnį miestą pradėjo statyti lordas Thomas Blaney, o pilies išorė, kuri išlikusi iki šiol, yra Henry Thomas Hope nuopelnas. Šiandien Kastablėnė yra modernus miestas, kuriame gyvena daugiau nei 3000 gyventojų, puikiai išsivysčiusi aptarnavimo sfera, parduotuvės, restoranai, paštas, Into teatras, kuris turi 310 sėdamų vietų, keletas mokyklų. Mieste yra daug labdaringų organizacijų, kurios padeda pasiekti aukštą kultūrinį gyvenimo lygį. Tai miesto švaros grupės, Mugnomanija festivalis, skautai, parodų organizavimo komitetas, dramos festivalis ir daug kitų. Sportas taip pat neatsiejama Kastablėnė gyvenimo dalis. Krepšinis, airiškas futbolas, atletika, mėgstamų sportų šakos šiame mieste. Be to turime Kastablėnė Ford sporto klubą, kuris gali pasigirti aukso ir sidabro medaliais. Na ir pats naujausias įvykis Kastablėnėj – atidarytas 18 dubučių golfo aikštynas. Čia smagu ne tik sportuoti, bet ir gėrėtis airiška panorama. Baigiai noriu paminėti, kad Kastablėnė yra turtinga tradicinė muzika, įvairiomis laisvalaikio praleidimo formomis. Miestas užaugino tokius garsius žmonės kaip Big Tom, Paddy Cole, Anne McColder, Eurovizijos dainininką Ina Turner ir kitus. Džiaugiamės jais ir ateinančią kartą.